Labas vakaras visiems. Žodžiu, visą dieną dirbu prie medžiagos, kadangi ateinančiam dienom gausiu 2 hardus po 10 terabaitų. Tai reikia pradėti man tvarkyti savo užkauptą medžiagą. Tai šiandien visą dieną, tai tik tais visai nesinai atsilaisvinau kelias blogelį YouTube'o. Galvoju, reikia biškį prapūsti galvą. Tuščios gatvės. Naktis ir ramybė. Nu štai, senai jau norėjau padaryti hiperlapsų, tai jau pagalvau, kodėlgi net liekus šiandien į panoramą. Šiaip geras vaizdas, žmonių visiškai nėra, hiperlapsų irgi ramumo. Oras pusė velnio, didelio rūko nėra, nes gal tik tais vieną kartą esu bandęs hiperlapsą daryti, bet gražiai visai gaunasi. Tai hiperlapsas kaip ir timelapsas, tik pati kamera lėtai juda. Tik kas liečia, jeigu darai su kamera, tai galima iš rankos po truputį po žingsnį einant ir fotografuoja ir gaunasi lėtas judėjimas, bet tuo pačiu pas vaizdas greitai kinta. Arba ant slaido galima padėti kamerą, kai jinai pati juda lėtai, labai lėtai, bet daro daug kadrų ir atrodo irgi viskas sugreitinta. Arba su dronu. Dronas labai labai, dabar šiuo metu jisai skrenda dar, labai labai lėtai skrenda. Ir daro kas porą sekundžių nuotraukas ir gaunasi tokie kadrai, tai visai fainai. Reikės dieną pasibandyti arba kur nors gamtoje. Bet čia turi būti judesys, nes hiperlapsas tai būtent ir fiksuoja tą žmogaus judesį šviesos, va labai gražiai atrodo, nes pavyzdžiui kokiuose kalnuose, tai tenais nelabai kas juda, tai nelabai ten bus efekto tokio. Nebent debesis, bet ir tai. Gražiausiai miestas atrodo, aišku. Čianais ne New York'as, bet vis kažkas. Gražiai, čia ta mūsų eglutė išsipuošė. Jei atvirai, tai iš tik tais trečią kartą prie jos esu gyvenime. Taip kad labai manęs neteiskit. Ir šviesų žiauri gerai čia nais padarytas ant rotušės. Jeigu jau skraidyti hiperlapsą darant su dronu, tai būtina pilna baterija. Būtina, nes vien kad normalus hiperlapsas gautųsi, nu turi iš dalies tą droną paleisti kokiam 10 minučių, galgi net daugiau, jeigu nori tokio ilgesnio, sklandesnio kadro. Tai, o dronas baterija ryja labai stipriai, tai tik tai su 100% droną kelti, jeigu nori daryti hiperlapsą. Jeigu šiaip pafilmuoti, tai ten gali ir sumažiau tų procentėlių, ten biški pasikelt kažką apskristi. Bet reikia visą laiką įvertinti tai, kad nu, ten laikas dronė negu minis, o paskui rizikuoja labai brangių daiktų. Negana to dar, jeigu jisai leistųsi arba kristų, tai dar gali ant kokio žmogaus pataikyti ir gaunasi, kad problemos, didelės labai problemos. Aišku, šitie DJI, jie niekad nekrenta, nu ta prasme, jeigu viskas su juo tvarkoji, tai jisai tiesiog nusileis belia kur. Leisis, nesvarbu, tiesiog leisis, ar į vandenį, ar ant žemės, bet jisai iš lėto leisis.
O būna, jeigu gūsis geras, stiprus vėjas, ir jeigu stiprus gūsis apverčia droną, propeleriai automatiškai išsijungia. Ir tada viskas, dronas menga žemyn. Ir jeigu ta žemyn yra po kokią minę, tarkim, jeigu tu skrendi virš miesto, tai brolyti tu labai labai stipriai rūkai, nes tu gali drąsiai užmušti žmogų su krentančiu dronu. Todėl baterijos reikia visą laiką užsikrauti. O šiaip kalbant apie droną, atsimenu dar kai myniau su dviračiu per Skandinaviją ir tikrai nemažai jūsų rašydavo, Auri, kuo daugiau kelk droną Skandinavijoje virš kalnų, bus geri vaizdai. Pilnai pritariu, 100% pilnai pritariu, kad taip tą reikėjo daryti, aš tą ir stengiausi daryti. Bet manau, Čilėje virš ugnikalnių šitas mažylis atliks savo darbą dar geriau, ta prasme pavyks pagaudyti dar geresnių kadrų, nors reikia šį kartą ta prasme reikės saugotis, nes aš atsimenu, kaip Bali kėliau droną virš Agungo ir iš Agungo visą laiką jo tokie, nu, gan švelnus sieros garai, dūmai, ir tik priskrisdavo arčiau kraterio, kažkas ten pradėdavo puliuoti dronę, ten pip-pip ten, neaiškus erorus pradėdavo mesti, tai iš karto atsitraukai ten, kur, nu, jau nėra tas epicentras tų garų, truputį toliau nuo ugnikalnio, ir tada jau gali skristi. Tai reikėtų virš pačio ugnikalnio neskristi, tik tais rakurso aplinkui. Tai manau, jeigu viskas pavyks, tai Čilėje dronelis turėtų dar labiau pasiteisinti negu Skandinavijos kalmuose. Aš tai bent įsivaizduoju. Na ir dabar įkėliau vlogą ir mačiau, kad atėjo klausimų dėl ZV1, Sonio ir kitų kameryčių. Tai jo, šiaip ZV1, jisai daug ką turi, jisai turi stabilizaciją, jisai turi integruotą ND filtrą, kaip ir šitą kamerą. Gali išsijungti. 3 stabilizacijos modai, bet realiai su mano vaikščiojimu ir mano aktyvia veikla, tai man visą laiką reikėtų jungti Active. Ir kas dar įdomus dalykas, turi net F-Log, kai, nu, kas nežino, tai filmavimas su flat spalvom, tom labai neutraliom spalvom, kurią tu medžiagą paskui gali color gradinti, dėlioti spalvos ir panašiai. Taip pat skaičiau komentarus dėl programinės įrangos, tai taip, aš ten skaičiau vienas toks ilgesnis komentaras buvo dėl Sony Vegaso, kad jisai nu labai primityvus ir tik tais primityviam darbui tinka, bet žinokit, man ir yra primityvus darbas, ta prasme, aš ne color gradinu, mano visi video paprastai sulipdyti, muzikos takelis, teksto labai minimaliai. Bet anksčiau teko dirbti truputį su color gradinimu, pavyzdžiui, mano Bali kelionė, kuri truko 2 mėnesius, aš per 2 mėnesius iškepiau 30 vlogų, ir kiekvienas vlogas yra color gradintas, nu, ten koreguotos spalvos, tai, nu, galima tų minimalių darbų pasidaryti, bet taip, ten kas liečia, jeigu dirbti rimčiau, tai tikrai DaVinci's, bet iš kitos pusės, suprantat, aš kai kiekvieną dieną darau video, man rendinimo laikas yra labai svarbu. Pilnai suprantu žmonės, kurie daro profesionalį video, kažkokios komercinius video, ir ten skiri daug laiko, resursų tam video, ir tada to tas rendinimo laikas visiškai neaktualu. Tik tiesiog žiūri programinę įrangą, kuri tau būtų parankiausia atlikti tą darbą, tada taip. Iš mano perspektyvos, man programa turi sklandžiai paprastai dirbti ir kad atliktų savo darbą greitai. Man esmė greitis. Nes, nu, būna, kad vėlai vakare montuoji, anksti ryte montuoji ir tu turi tam vlogą iškepti kuo greičiau. Tai man tas ir patiko Sony Vegas'e, kad jisai tikrai greitai kepa. Taip pat dažnai gaunu tų komentarų dėl premjero, bet nežinau, šiaip su kuom teko bendrauti, kurie daug metų dirbant premjero, jie kur kas dabar mieliau renkasi DaVinci arba Final Cut'ą, nes premjeras, nu, sako,
niekad nežinai, kada jis pakips, užlagins ir irgi nesvarbu nuo kompo resursų. Taip kad, nu, neplanuoju eiti į premjerą, bet išmokti va DaVinci, nu, DaVinci Basic moku ir išmokti gerai, išmokti Final Cut'ą būtų man labai labai patogu, nes abi dvi programos jos ant Apple susižaidžia. Ir turbūt, kai man sutvarkys Fuji, tai reikės sumažinti bitrate'us iki 50, nes dabar filmuojant 100, bet finale labai didelio skirtumo nėra, bet jau ta medžiaga gaunasi per sunkiai ir man Sony Vegas'as visiškai nesupranta. DaVinci'is, nu, tarsi nesupranta, bet stringa. DaVinci'is dėl to labai nestringa, bet pati programa stringa. Aš, pavyzdžiui, įkeliu šitą medžiagą, kuri yra, nu, paprasta gan, į DaVinci. Man vis tiek DaVinci stringa. Nesvarbu, kad šitą medžiagą Sony Vegas'as be problemų apdoroja. Bet DaVinci stringa. Pati programa, ta prasme, jinai per sunkiai yra mano laptopui matomai. Ir jau nesvarbu, kokią medžiagą jie keliu. Bet tai čia tokie, aš manau, savaitės dviejų, trijų maksimaliai savaičių klausimai, o paskui, kai gausiu Mac'o, prasidės kitos problemos, nes aš niekad gyvenime nesėdės prie Mac'o, tai bus visko mokymosi etapas.